Šį antradienį Jungtinių Amerikos valstybių raketinės gynybos agentūra paskelbė, kad karo laivyno laivas naikintojas sėkmingai numušė tarpkontinentinę balistinę raketą. Tam buvo panaudota SM-3 Block 2A raketa, kuri montuojama raketinės gynybos laivuose su Aegis sistemomis. Nors tai jau šeštasis bandymas, pirmą kartą iš laivo numušta tikra tarpkontinentinė balistinė raketa. Minėtomis raketomis taip pat apginkluota prieš raketinės gynybos sistema Aliaskoje. Buvo planuota įrengti šias sistemas Lenkijoje, tačiau 9-aisiais Barako Obamos administracija atšaukė šį Rusiją suarzinusi sprendimą, didžiausia dėmesį skirdama Aegis sistemų dislokavimui laivuose. Balistinės raketos numušimo bandymas įvyko netoli Havajų. Tai yra JAV atsakas į neseniai Šiaurės Korėjos pademonstruotas naujas didelės tarpkontinentinės balistinės raketas, kurios potencialiai galėtų atakuoti JAV rytų pakrantę. Tačiau toks sėkmingas bandymas turėtų rimtai išgąsdinti ir Rusiją su Kinija.